Gruodžio mėnesį nufilmavau vlogą iš Jessicos arenos ir vieną vakarą sulaukiau tokios žinutės. Norėsiu tave pakviesti ir į savo areną, fainai darai, tai norėsiu, kad irgi padarytum tokį, žinai, fainą video. Taigi iškart nusipirkau bilietus iš Paryžiaus į Vilnių ir atskridau daryti video apie Nataliją. Tai labas visiems, kaip matot, grįžau į Lietuvą, lyja, cepelininis dangus, bet netame esmė. Šiandien varau į Natalijos bunkės koncertą Žalgirio arenoj. Pabandysiu jums parodyti visus jos arenos užkulisius, pažiūrėsim kokią komandą, pažiūrėsim kokią sceną, pažiūrėsim kaip jinai jaučiasi. Labai įdomu sužinoti, ką Natalija su visa komanda yra sugalvojusi ir mes netrukus viską išsiaiškinsim. Ir be to, žinau, kad yra visiškas soldautas. Tai bus žmonių belė kiek. Ir bus įdomu pažiūrėti ir juos pakalbinti visus ir pašokti pagal Natalijos dainas. Mano vaikystės čia yra iš tikrųjų atlikėja. Nežinau, ar pasakojęs esu kažkam, bet to papasakosiu. Kažkada vaikystėje aš esu buvęs Natalijos koncerte, kai man buvo kokie 8 metai, gyvenau Šilutėje. Buvo krepšinio aikštelėje lygtais koncertas ir dainavo jinai savo tą dainą. Myliu, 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 aš daug vyrų, vyrų, vyrų. Ir ten vardina visus vaikinų ir vyrų vardus. Ir aš klausausi ir galvoju, ar bus Ignas? Jeigu nebus, sakau, žiauriai supyksiu. Ir nebuvo mano vardo, ir aš žiauriai supykau, ir aš pasakau jai šitą istoriją. Tai kiek mes gal dabar įdės mano vardą, gal netyčiai tą dainą. Ne, nebus taip. Sugaišau kokią valandą laiko ir nieko neradau parduotuvėj, nieko gražaus nusipirkti. Ką, mes jau prie Žalgirio arenos ir varau pasižiūrėsiu, ar įleis mane šį kartą, nes įrašė mano numeris dabar nebe Jonas, o Edgariukas, Natalijos vyras. Kažko neįleidžia. Tikėkimės mane įleidžia. Neįvažiuoju, ką čia reik daryti? Čia su leidimais tik tai. Su leidimais? Taip. Pinigų negali dėti? Negalim. O, blemba, mes jau per kurį ten salį. Tenai turbūt reikia važiuoti arba į Akropolį pasistatyti, nežinau, ne? Man reikia grįžti, ne? Taip. Ačiū. Tik nėra už ką. Žiūrėsim dabar, ar man veiks. Nu. Jebai, važiuojam. Dabar tik tai beliko pasistatyti mašiną ir žiūrėsim, kur čia vyksta visas šitas koncertas ir kaip viskas atrodo. Labą dieną, Ignas Lelys. Ačiū labai. Lėkime kreditaciją jam, jisai kad galėtų eiti ant scenos ir visur. Per tą milijoną, tavo žmona. Na? O, labai. Ką jums tas prancė? Fain, visai smagu. Kur linutė? Vilniui. Labai faina akreditacija. Ir čia labai gražiai prašyta. Padarykime patį nerealiausią metų renginį. Esame super komanda, aš jumis visais labai tikiu. Per tą milijoną. Natalija Bunkė. Tikėkime, bus geras renginys. Jonas jau sakė, kad bus wow. Kažkaip aš jo pasitikiu. Labas visiems, sveiki atvykę į Žalgirio areną. Čia prasideda naujas... Išjungi tave. Natalijos Bunkė. Išjungi. Vat sceną tokia matot. Daug šviesų. Soldautas įvyko pilnas vakar. Neturim nei stovimų, nei sėdimų, nei visiškai nieko. Žiauri, fainai, pirma arena ir pavyko priamo geriau, negu mes tikėjomės. Realiai, nes planavom vieną skaičio, o gavosi toks, kur dabar visi yra šokė. Šokė. Tai aš manau, dabar visi labiausiai laukia vakarą. Ir... Laukiam ir mes labai vakarą, tikiuosi bus žiauri geras renginys. Labai daug ruošiamės, labai daug repeticijų, tai tikiuosi viską išpylysim taip, kaip norim. Bus gerai, pažiūrėsim man kiek gerai. Sakė, dar labai daug staigmenų visokių. Tai ar išduosi kažką man ir sakai laukti? Staigmenėlių bus ne viena vakaro eigoj, jas ir pamatysim. O tu lipsi į seną? Galbūt viena iš staigmenų. Nu ką, pažiūrim Natalijos kambariuką. Labas, Kristiur, ką veiki? Ai, pala. Seis. Tu tik tais ne Ignas Lelys? Taip. O ką? Aš tą video žiūriu. Rimtai? Jo. Kaip tau kambariukas, mamas? Man normaliai, aš čia tik tais atėjau dėl to, kad čia braškiai yra. Tu internetinė erdvė, esi rimta moteris. Kur... Kokia rimta moteris? Tokia aš, stipri. Tu kažką netastai. Nu, bent man taip atrodo. Aha. Ir kad dabar aš išėkiu į batą, čia tau tai? Nu, man tiesiog įdomu, ar tu tokia ir esi. Stipri? Taip. Ne, tai aš esu stipri. Aš daug kartų esu sakęs, nu pasimatokitus mano batus, tai daugeliui labai baisiai spausti, nepatogus labai būtų. Atlaikyti šitą emociją yra ką veikti. Tai stiprybės tam reikia. Tai taip, aš esu stipri.
Bet ar susiduriu su kažkokiam, pavyzdžiui, problemam, su kuo susiduria, pavyzdžiui, žmonės, kurie nėra tokie stiprus kaip tu? Aš lygiai taip pat bijau, aš lygiai taip pat pergyvenu, aš lygiai taip pat jaudinuosi dėl bet ko. Pavyks, nepavyks, yra visiškai žmogiški dalykai. Tai aš susiduriu lygiai su tais pačiais dalykais kaip ir kiti žmonės. Ir kaip dylinis tais? Tvarkaisi, tai kvepuoji, stengiasi mintis kažkur biškį numesti. Praktiškai darydama šį renginį kartu su vyru, mes statėm tą daugiau aukštį tokį iš kaladėlį. Čia labai labai svarbu yra, kad kažkas iš apačios kaladėlės neištrauktų. Žinai, kad kažkur šonuose kažkokia kaladėlė pagrius, aš patvarkysiu ir apmaskuosiu. Bet jeigu man iš apačios kas nors trukteltų kaladėlę, tai būtų biškį sunku. Aš net į liftą šiandien bijojau lipti. Aš galvoju, o jeigu dabar man, nu jeigu tas liftas kristų, ten, aš net tokių šūdų prisigalvoju, įsivaizduoju. Jeigu šis renginys neįvyktų dėl mano kaltės, mes mūsų įmonė bankrutuotų. Bet viskas įvyks ir jūs nebankrutuosit. Tai čia toks pirmas, ne, gyvenime, tokio dydžio koncertas. Bet ne paskutinis. Viskas šokėjai susirinko, generalinė repeticija prasideda. Labai gerai tavo šukuosena. Jūs gerai, jos nepamest. Žinai, tokia gyvatė paliekit, paskis ir Atrodo, kad Natalija visiškai nesijaudina. Kristupai, ir tu dainuosi, sakė, ne? Vieną dainą. Vieną dainą. Ne, kas dar ne. O kokią dainą dainuosi? Tu paklausyk. Subscribe tu Ignas Lilys. Aš ją nesakiau jam, kad jis pasakytų. Jis pat pasakė. Aš pats pasakiau. Žiūriu. Ačiū labai. Kaip tuves viskas su garsu jau priekyje? Daug emocijų. Vaidai, kaip tau? Sako, kamščiai jau prasidėjo? Jau viskas, sakė, jau visas užkimštis. Nėra nei vieno, nei vieno. O draugam? O draugai, kas turėjo, gal jų gavo. Tai man pasisekė, gavau, bet. Pablatų. Ačiū tau. Pablatų. Labas. Kur eini? Namo, po sportu. Buvo treniruotė? Jo. Kaip sekai? Nu, ką, nieko, žaidžiam, laimim, pralaimim. Bля, man ten gerą tą tritaškį įmetį. Olonovis rises for the three. Ball game! Edgaras Olonovis! Būna. Buvo prinkęs pralošė dabar iš eilės. Mačiau, jo. Koncertų rašo? Jo, Natalijos koncertas vyksta. Ateisiu. Ateisi? Davai. Žiūrėkit, kaip visų outfitai jau sudėti, paruošti, persirinkti. Jonas atėjo, sako, jau duris atidarė. Aš išeinu čia. Belekė žmonių jau. What the fuck? Sveiki. Miršto, žinok, kad... Kas? Dėl ko? Dėl tavęs. A, gerai. Dėl tavęs. Kai? Ne, tas, čia Jessica's, jie. Ko laukiat? Natalijos. O ko tikitės iš koncerto? Berniuką berniukam dainos ir paukštelių. Ok. O jūs? Ko mes laukiam? Remia. Gerai. Jei jūs panu. Ką norit perduoti Natalijai? Visokiojo sėkmės tai šaunuolė. Antros arenos. O. Ar jo, galiu. Na, tai jūs čia fotkinatės, aš filmuoju, bet nesu. Ai, laikai, žinot. Tai filmuojat ir fotkinat? Filmuoju. Ai, nu tai pamojuoju. Kaip sekasi, ko tikitės iš koncerto? Žiūri, gerai. Pačiu geriausia emocija. Pamatyti Natalija. Gerai. Jis tai yra senos dyva ir mūsų meilė. Wow. Ir ko jai palinkėtumėt? Stiprybės ir kantrybės su tokiais žmonėmis. Daugiau arenų. Gerai, gero koncerto. Ačiū. No. Tai padainuokit, ar padainuokit? Veikras mano muzika! Gali šepėti iš tos! Jo, bus smagu, ne? Lemba, bet negelis niekur. Į YouTube tik tai. Mama linkėjimai, nepatekau farus. Ko tikitės iš koncerto? Pačio geriausia. Šepėčiau. Ką norit perduoti Natalijai? Nenustok koncerto tikriausiai. Daug yra tokių koncertų. Jo, aišku. Aš yra net išspaudę pamačius. Pažiūrėk, ir žmonių. Kiek turim? Kokį dabar 5 štukį. Ne, dar ne. Gerai, nesirodyk tu žvaigždėti. Dabar ant scenos žiūrėjau toks, taip. Labai smagu žiūrėti ne tik, kad pagrindinis atlikėjas džiaugiasi ir pergyvena, bet ir visi šokėjai, visi muzikantai ir panašiai. Labai fainas dalykas. Ir didelė šventė, žmonės tiek dirba ir ruošiasi. Smagu.
kai įsipildo svajonės. Kodėl tu manai, kad Natalija yra verta to milijono ir kodėl verta to Žalgirio arenos ir tiek žmonių ją myli? Jinai turi tokį savim pasitikėjimą, kur kiekvienam žmogui reikėtų pasimokinti to. Bet tuo pačiu jinai yra labai žemiška, labai atjauti, labai gera draugė. Ir aš girdžiu per peticiją taip, kad jinai skamba nuostabiai. Ir sakau, čia bus, labai labai gerai. Ką čia kalbinat, panelė? Bandau kažką protingo pasakyti. O iš tikrųjų neprotingo iš širdies. Taip, svarbiausia iš širdies. Jinai yra savo vietai, savo rogėse, mėgaujasi to, ką daro, o daro gerai, kokybiškai. Neveltų tiek žmonių rengėsi ir neveltų jie jaučia žmonės širdimi. Taip ir turi būti. Tai tik į priekį ir visą laiką bus palaikymo komanda šalia dabartiniausių žmonių, kurie palaikys, kas be nutikti. Žinai, gal kažką tokio panašaus matau pas Nataliją ir Edgarą, tą tokį tandemą, žinai, tą tokį duetą. Edgaras visiek yra tas žmogus, kuris, matau, kad yra, žinai, ta stiprybė, viskas susideda į visumą ir tai, kad Natalija šiandien, kad jinai turi pilną areną, tai ne tik tai jos nuopelnas, bet lygiai taip pat tos pusės, tai šią tai Edgarą. Tai va, turi raumenį, kaip sakant. Šiaip, aš jai linkiu šį vakarą pasimėgauti. Ir tiesiog iš viso širdies galiu tik tai vieną ir pasakyti, kad aš ją labai labai myliu. Dar kartą labai tave sveikinu ir mūsų laukia dar labai daug arenų. Aš įsivaizduoju, mūsų puikia komanda kartu įgyvendinsim dar daug, daug gražių ir didelių koncertų. Myliu. 5 minutės liko, Natalija. Aš tokio karščio duosiu. Čia pragaras užvirs Kaune. Aš tau linkiu sėkmės. Nenugriūk. Pavaryk, esi tikrai verta šito, neveltai tiek metų dirbai, stengiasi ir linkiu, kad nebūtų paskutinė tiesiog arena. O, tikrai tai. Aš manau, bus tikrai ne paskutinė. Tikrai ne. Linkiu, kad šį vakarą mes pasimėgautumėm šitą akimirką, nes ji tokia galbūt yra vieną kartą gyvenime. Ir patikėkit manim, mes šiandieną visi patys tai realiausiai. Ne? Mes nerealieji. Viskas. Visus jau rodys ekrane. Žinai, jau rodo? Rodo. O, žiūrėkit, Natalija. Varysim, ar taip? Taip, mes būsim geriausi. Taip, top 5. Mano geriausias. Viskas, paskutiniai žodžiai. Baisu. Baisu buvo. Iš pradžių nesijaudinu, bet kai atėjau, čia labai jaudinu.
Visi verkė. Matai, kaip tu pravirkdai, moteris. Kai atėjau jau už tuo ekraną, jau iš karto šplakė taip širdis. Tai buvo ta Elza. Nieko netrūksta tik tavo jausmų ir pokštų. Noriu svajoju trokštų. Pusę metų čia treniravosi ir dabar viskas. Kas atsitiko? Jėga! Norim dar, norim dar! Vėlės tau! Aš pasakai, kiek galiu vėlės! Kiek galiu vėlės! O Kristupas, kuris? Tu neįsizduoji, Kris pasako, aš negalau, kad tiek žmonių! Teikit čia, Vėlėsta! Teikit čia! Jėga, teikit! Natalija, mes save mylim, tu tikrai dyva! Ačiū, ačiū! Pasaka, nerealiai. Dar milijoną tokių koncertų. Pasaka, labai pagirt, labai nuostabus koncertas buvo. Ačiū, buvo nuostabu, myliu. Labai patiko, fainai, žiauriai, daug emocijų. Džiaugiuosi už Nataliją. Čia yra super fanai Natalijos, visi susirinkę. Ką jai pasakysit? Nieko. Greičiau antros arenos laukia. Tai kitais metais tik tai ir viskas. Ne, šiais. Ai, dar šiais? Ok. Kaip koncertas buvo? Super. Kas labiausiai patiko? Natalija. Tokiai neblogi buvo. O, taip iš Ispanijos. Mučiačios. Visos kitos bijos daryti areną. Rimtai. O, muzikantai, sveiki. O, hello. Sveiki. Labas. Kaip koncertas? Labai patiko, labai. Kas labiausiai patiko? Šokiai vyrai. Logiška. Mano tema. Kas labiausiai? Ką tu čia filmuoji? Užsakykit kamerą. Nori, kad nebūtų įdėtai. Išjungi telefoną. Jauties pipsiukų specialiai. Pip. Dar žvaigždžių čia pada. Labas. After moon mane filmo. No. Kaip koncertas? Aš turiu daug ką pasakyti. Filmai, aš turiu daug ką pasakyti. Šrit.
Taip, turėjau daug ką pasakyti ir iškrita, bet Natalija yra Lietuvos Beyoncé'is. Geriausias konsas gyvenime tokia. Esam, aš buvau Saraistė ir buvau. Gali parūko kaputė. O Beyoncé'is, Varšuvai konsas, geriausiu atveju priliks Natalijos konsas. Tai kur žiūrėt? Ne, aš tik atvariu šiandien. Nu, paleis Giovanni Gabalą. Paspaus, play. Tikrai gros. Viskas, einam pas fanus, pažiūrėsim, ką jie gero. Įdėsi mane į teliką? Aišku, įdėsi. Gerai. O tu mane? Aš galiu į vlogą įdėti, bet galima apskeisti. Tu mane įdedi į teliką, aš tave į vlogą. Gerai. Gerai, papilmokit čia mums. Labai geras koncertas buvo. Labą dieną! Super fanai! Man net šnekant tarp dainų trūko žodžių. Atrodo, kad tai niekada nesibaigs ir nesinorėjo pabaigti to koncerto. Ir atrodė, kartosim ir dar. Tai noriu visiems žiauriai padėkoti, pasivaišinkit, nežinau, kur čia, kur kažkur buvo už kandukų. Už šito, ja? Kaip jums koncertas? Va, dabar visi susipotkins čia ir tada jau varysim. Jau kokią aptarpartį. Sako, Giovannis patiko. Kas minėjo mano vardą? Po, super fanų kambarys. Only fans. Tikrai, only fans. Prum. Fanai buvo šį vakarą nerealūs. Visi iki vieno. Nuo apačios iki trečio aukšto. Visi iki vieno buvo taip tobulo, buvo taip gerai, buvo taip garsiai, kad reikėjo kartais ir ausų kištukų turbūt, ne? Žiauriai buvo gerai. Ačiū. Viskas, o dabar jau afteriukas. Jau nuverkėm 19 kartų. Žodžiu, nefilmuosi afterio, tegu žmonės pailsi. Ačiū, kad žiūrėjo šitą video. Ir susitiksim kitose arenose ir kitose koncertuose. Ede. Įdyštumai man. Įmersiuką su tie gėlių. Ne, va, pripažinsiu, dar nėra buvo tie gėlių mašinai. Gal bus kažkada. Na, tu proveržys.